Ir dabar aš pasakysiu šitą naujo, nes dabar išlindo toksai labai politikos straipsnis, labai, labai įtakingo Europos laikraščio straipsnis apie mūsų pagalbą Ukrainai. Ir čia yra kalba konkrečiai apie Baltijos, kaip Baltijos šalis skaičiuoja, kiek juos atiduoda ginkluotės Ukrainai. Ir tame straipsnėje yra teigiama, kad pradeda nuo Estijos, kad Estijos Europos Sąjungos sąjungininkai kvestionuoja Baltijos šalių skaičiavimą, kiek kokių ginklų jos pateikia. Kiekviena šalis pateikia savo skaičiavimus ir jie kalba apie tai, kaip tokie geri Lietuva, Latvija, Estija, jie pateikia, na, tokius labai neaiškias sąskaitas, nes pasirodo, vat mes kalbame, kiek mes paremiam Ukrainai, čia būt pas mus daug vajų yra ir jeigu tu kritikuoji tuos vajus, tu esi ten, kaip jie net vadinasi, antivalstybinė veikla užsiemi, bet pasirodo, kad didžioji dalis tos paramos, kurią Lietuva pateikia Ukrainai, per Europą yra gražinama pinigais ir vyksta įtariama yra, ir čia politiko paskelbė na, tokius vidinius dokumentus ir vidinius duomenis apie tai, kad, na, kad Baltijos šalis per šituos fondus mėgina atsinaujinti savo ginkluotę. Jie liktai Ukrainai atiduoda, bet tuos pinigus naudoja užsipirkimams sau. Nepaisant, tai mano klausimas ir yra toksai. Tai kam yra išleidžiami tie 2,5% nuo BVP? Jeigu jau mūsų Europos Sąjungos diplomatai, kurie čia duoda informaciją politiko, įtarinėja, kad, vat, pavyzdžiui, Lietuva nori susigražinti 93% to, ko davė Ukrainai pagal paskutinį ten tą apskaitos periodą. Latvijai 99%, Estai 91%. Ir tai yra tokios rimtos sumos. Pavyzdžiui, jeigu Lietuva dabar pareiškia, pateikia sąskaitą 32 milijonam eurų, tai Estai ten iš kažkokius tai 400 milijonų eurų. Ir visas tas sukimas tų pinigų ir panašu, kad kai kuriom šalim, va ta dviguba, triguba karinė buhalterija pasidarė toksai pagrindinis biznelis ir net tai čia biznis milžiniškas. Ir tas karas niekada nesibaigs, jeigu bus elgiamasi taip. Nu, ta prasme, jeigu tiek žmonių iš to ir tiek valstybių iš to darys su tokiu pasipelnimo šaltinį. Čia tokia žiūrėk, politiko tas straipsnis įdomus. Aš jums noriu paaiškinti, ne? Kad tai, kas dabar vyksta, tai yra perėjimas prie ginkluotės pirkimo, parduodant Lietuvos turimą ginkluotą. Na, ir tai ginkluotės pirkimas yra visada labai geras biznis tiems, kurie perka. Supranti, ar tai yra dideli kontraktai? Nu, aš tau galiu dabar pasakyti, kad pats einamiausias šaudmuo Ukrainos konflikte yra 120 mm minosvaidžio mina. Šiandien tokia mina kainuoja, ukrainiečiai perka už 580 eurų, maždaug vieną. Tai yra, tu vieną kartą iššovei ir 580 eurų išlėkė. Tai tas 32 milijonų kontraktas yra labai nedidelis kontraktas. Nu, Lietuva ja, ketina bet pateikti sąskaitą 400 milijonų. Nu taip, čia jau čia jie kalba apie 400 milijonų dydį. Bet žiūrėk, kur yra kita problema. Mes esam pasienio valstybė. Ir turime... mes apie korupciją. Nelauksiu, mes jau... Tu permuši ten, kur yra svarbu. Žiūrėk, esmė yra tame, kad nėra kur nupirkti. Jie pinigus gaus, bet su pinigais Lietuva nekariaus. Reikia nupirkti ginkluotę. Nu. Ir šita ginkluotė šiandien yra labai... O mes šovinių fabriką uždarim. Žiūrėk, mus valdo valstybės priešai. Mus valdo žmonės, kurie suinteresuoti mūsų priešų reikalais. Šiandien nupirkti ginkluotę, kada, reiškia, Europos sandėlį įsišlavė ir Jungtinių Amerikos valstijų sandėlį įsišlavė. Yra problema. Šiandien vokiečiai sako, kad tai, ką mes atidavėm Ukrainai, mes galėsim atstatyti savo per maždaug 3 metus. Tai jeigu tu manęs paklaustum, kaip šitą išmanančio žmogus apie tai, aš ukrainiečiam nebūčiau davęs ne vieno šaudmens.
čia iš Lietuvos. Dėl to, kad mes esam ypatingoje zonoje. Mes skiriamės nuo belgų, nuo danų, nuo prancūzų. Gerai, aš tiesiog pasiūliau vis dėl to aptarti pinigų. Nes Tomas teisingai irgi pasakė, kad čia iš tikrųjų pinigais nekariausi, pinigais neapsimėtysi. Tai apie ką mes užsienėtum? Bet ir dabar man reikėtų jūsų komentaro konkrečiai šitam dalykui, šitam pinigavimui. Aš kiek girdėjau, kai iš pačios komentaro aš to straipsnio tikrai nespėjau perskaityti, reikės jį panalizuoti, bet šiaip tai, kad prašoma susigražinti pinigais, tai gal tame logikos yra, nes, sakykim, na, vėlgi, Lietuva prašė. Ne, fiktyvios sąskaitos, čia kalba apie fiktyvios sąskaitos. Nu, tada aišku, tada jau aišku, kad tai yra nonsensas. Nes iš kitos pusės, na, jeigu Lietuva per, sakykim, savo laiku nusipirko ginkluotės X už 300 milijonų ir dabar ją išvežė į Ukrainą, nu, tai logiška, kad nu, tą sumą mums kompensuotų. Jeigu iš tikrųjų, bet jeigu Lietuva savų laikų nusipirko ginkluotės X už 300 milijonų, o Europai sąskaitų pateiks už 500 milijonų, nu, tai yra apgavystė. Kolegos, tai čia, jūs nelabai suprantat situacijos. O žiūrėk, Lietuva nusipirko ginkluotės už, sakykim, 100 milijonų. Taip. Bet perskaičiuvis į šiandieninės kainas, tai jau yra 300 milijonų. Taip. Tai už kiek jie pateiks Europos Sąjungai? Spant, o kadangi šitos kainos yra susitarimo reikalas, tai sėdintis fruktai tiesiog gali suskaičiuoti ir sakyti, o mes analogišką kiekį šiandien galėtume nusipirkti už tiek ir tiek. Bet jie nekelia klausimo, kur tu gausi. Supranti, aš visus šitos fruktus, kurie atiduoda mūsų ginkluotę, šiandien taip lengva rankelė vaidindami patriotus, aš juos padėčiau ten, kur Stalinas savo tuos artistus ruošiasi padėti. Nuskustų mūsų. Nuskustų mūsų. Taip. Tai, Tomai, o jūs šitoj vietoj, kaip jūs žiūrite tą tokį... Šiaip jau labai gadina reputaciją tokie dalykai, tokie žaidimai ir tuo pačiu metu, iš tikrųjų, iš tos pinigus nei suvalkų koridorius nesutvarkytas, nei kokie nors keliai padaryti, absoliučiai, ta prasme, mes nematome kažko tai, mes matome tik tai kelių kareivinių statymus, čia prie Vilniaus stato, dar kažkur tai stato ir viskas, mes nematome, kad kažkas tai iš esmės keistusi, virš Lietuvos skraido vis tiek ne mūsų naikintuvai. Tai NATO partnerių naikintuvai ir tarp kitų tų NATO partnerių tam pačiame straipsnėje yra parašyta, kad va štai Vokietija, kuri duoda piniginį išraišką, nu tikrai labai daug, jie antri, man atrodo, Europoje yra, tai jie nepaprašė nei vieno euro gražinimo iš to, ką jie pateikė Ukrainai. Jie nepaprašė nei vieno euro. Tai čia va tokie skirtumai, va taip mes gadinam reputaciją ir po to tikimės, kad jie ateis. Kaip jūs va šitą vis nu, tokią korupciją grėsmės akivaizdoje vertinat? Aš nežinau, ar čia tikrai šiuo atveju korupcija, nes nu, pinigus tai mums gynyba, jeigu gražina ten Europos Sąjunga pagal jos pačios nusistatytas taisyklės, tai yra gerai. Aišku, problema ar galima dabar nusipirkti tuos prarastus ginklus, bet jie yra reikalingi, bet kuriuo atveju mums irgi reikia turėti kuo gintis, nes grėsmė niekur nėra dingusi. Tai jeigu už tuos pinigus galima iš tikrųjų kažką tai įsigyti, tai labai gerai, kad juos kažkaip tai atgauna. Tai ir Ukraina tada turi tuos ginklus ir mes galbūt turėsim. Tai klausimas tai tiek, kur mes juos pirksim, kaip čia sakė Audrius, kad nu, nėra tai paprasta. Negalim nuėti parduotuvę ir įsigyti kažką. Ja. Gulinti ginklą pasiimti. Tik tai Putinas perka karinių prekių krautuvėje, supranti, ginkluotę. Čia šiaip sudėtingiau ir dabar, kai mums pasakoja, o mes nupirksim Himarsus. Spandė, visų pirma, tai iki karo Ukrainoje jie ne vienas negirdėjo atsit pavadinimo Himarsas. Anksčiau nereikėjo apie tai rūpintis. Spandė, dabar jie išgirdo, šitie reklamistai dabar ruošiasi pirkti Himarsus. Anksčiau jie nebuvo girdėję, reiškia, įvairių ten dronų pavadinimų. Dabar, kai reikalas išreklamuotas, tai jie bando pateisinti, reiškia, pinigų išmetimą milžiniškai kiekiais, perkant dronus, kuriuos gali pirkti ir ne pas tas garsiasias išreklamuotas kompanijas. Spanti, ir lygiai tas pats apie tankus. Va dabar mes išgirstam Anušauską kalbant apie tai, kad Lietuva pirks tankus. Visų pirma, kur tu pirksi? Visų antra, kada tu juos gausi? Kada jas bus pagaminti?
Spandėt, aš jums papasakosiu epizodą. Vienas veikėjas Belgijoje buvo nusipirkęs 120 tankų Leopardas 1. Ir laikė keliasdešimt metų jos sandėlį, nu, prekybininką, prekybinę firmą ginklų, laukdama, kol kažkam prireiks. Mes suradė, kad yra toksai resursas, pasiūlėm ukrainiečiam. Tas buvo maždaug prieš 4 mėnesius. Ukrainiečiai sako, ne, mums tokios senienos nereikia. Supranti, dabar ta seniena buvo paimta, suremontuota ir su švilpesu nukeliavo į Ukrainą, nes nieko kito nebeliko. Suprantat, yra traukiami seniausi gelžgaliai, BTR 70, ten BMD visokios senos sovietinės, iš arabų kraštų, iš Afrikos yra vežama į Ukrainą. Aš jau nekalbu apie vakarietišką ginkluotę, kuri negaminama tokiais milžiniškais kiekis. Tai ką aš išgirstu vat, šitą žmogų, kalbant tokius dalykus, kai iš esmės kūrėsi šiaurinis NATO, kas rodo grėsmės lygį. Spanti, tai man yra baisu nuo tokio nesusigaudimo situacijoje ignorantiško požiūrio arba apgavystės.